ką tu? Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, čia laida Ką tu ir prie mikrofono esu aš ir Tautė Gutauskaitė. Ir su manimi šiandien žinių radio studijoje dainininkas, choristas ir kompozicijos studentas Evaldas Alekna. Labas, Evaldai. Labas. Tai va, visai čia tave pristačiau, o pradėkim galbūt nuo to dainavimo. Kada pradėjai dainuoti, apskritai kada pradėjai, nežinau, galvoti, mąstyti muzikos natomis, taip pavadinčiau. Kada ta muzika atėjo į tavo gyvenimą? Mhm. Labai, labai seniai, pačioj vaikystėj, man atrodo, jau iš šeimos čia gal atėjęs toks, gal su seneliu daugiausiai mes ten muziką užsiminėdavom, o paskui gal tėvai tiesiog gal pamatė, kad man ten kažkiek sekasi. Nuvedė į muzikos mokyklą ir aš taip toj muzikos mokyklai ir užsilikau visus mokykloje praleisus metus. Realiai nebuvo jokių pertraukų. Tai, nu jo. Tai, nu, žodžiu, nuo vaikystės, kaip pradėjo lydėti, taip ir lydė iki dabar. Šiuo metu dainuoji ir choros, ir kolektyvose, nebežinau, kaip juos pavadinti. Tiesiog, žodžiu, kolektyvas galbūt paprasčiausiai pasakyti, ar jie rado tave, ar tu radai juos, kaip įvyko tas, kad vat, prisijungi vat, ir prie jaunos muzikos, ir duodeko, ir visi tie kiti kolektyvai pats radai, jie tau paskambino, sako, ateik. Labai, labai įvairiai, šiaip, iš tikrųjų, tai aš gal šitą mano dabar dalyvavimo tose kolektyvose dėl to dalyvavimo kaltinu pirmąsias studijas, dėl to, kad aš įstojau po 12 klasės, aš kartu įstojau Lietuvos muzikos ir teatro akademiją į choro dirigavimo specialybę. Ir ten tiesiog nori, nenori tave mato visi, ir kadangi visi tame pačiame katile, tai dėl to ir kviečiasi ten kažkur, tai ten, tai į jauną muziką, Vilniaus miesto savivaldybės chorą, mane pasikvietė pats vadovas, tai nes jis buvo dėstytojas mano. Nu ir dabar dar vis yra, bet tai jis pasikvietė, o pavyzdžiui, kitas kolektyvas, tai ansamblis Duodeko, tai čia yra toks kolektyvas iš idėjos mūsų draugų. Mes patys taip pradėjom, galvojom, gal Lietuvoje nėra gal tiek daug to ansamblinio dainavimo kolektyvų ir šiaip tokios tradicijos, o mums tai mes taip vieną kartą pabandėm, mums labai patiko, matėsi, kad sekasi ir patys kažkaip ėmėmės iniciatyvos, tai čia nei kas kvietė, nei kas svaru varė, patys kažkaip susibūrėm. O kas čia daro? Tai, ai, nu tai dar ir opera performance Saulė ir jūra. Tai čia jau buvo tokia truputį oficialesnė atranka, jau tiesiog gavau elektroninį laišką, kad va čia Vilniaus dailės akademijai vyks atranka. Į Venecijos bienalėje vyksantį performance Saulė ir jūra ir ateikit ir išbandykit save, žodžiu. Ir aš pagalvau, aš visiškai nejau su tokia mintim, kad va, čia nes dabar dainuosiu kažkur, man buvo tiesiog, aš noriu tiesiog vasarą išvažiuoti 2 mėnesiai į Veneciją ir būti ten tiesiog. Tai, o viskas gavosi truputį kitaip. Tai. Žodžiu, norėjai atostogų, jo, bet išėjo kaip išėjo. Užsiminėjai apie studijas, tai kaip tik ir norėjau irgi paklausti, nes, kaip minėjai, pirmiausia buvo chorinis dirigavimas, choro dirigavimas, atsiprašau, jei kažkaip netai pasakiau, ir po to perstojai kompoziciją, ar ne? Mhm. Tas pasikeitimas, kodėl jis įvyko, nebepatiko būti priešais chorą ir vadovauti jam, taip sakant, ar koks nors kitoks lūžis įvyko? Mhm. Jo, įvyko lūžis. Tas lūžis įvyko tais pirmaisiais pandemijos metais. Visi užsidarėm. Aš kažkaip tiesiog supratau, kad tos studijos choro dirigavimo, jos yra labai orientuotos į tokio lyderio asmenybės formavimą. Vis tiek choro dirigentas yra vienas prieš dainininkus, tai tiesiog mano gal asmenybė nelabai tinka šita pozicija.
Ir nežinau, kažkaip nejaučiau labai didelio malonumo ten musikuoti tom rankom. Nu čia taip išsireiškiau negražiai gal, bet... jo, ir tada, taip, ir aš tada kažkaip galvau, jau galvau tada mesti tas studijas, bet galvau gal nereikia taip aklai tiesiog eiti, bet kur gal reikia tęsti kažkaip tas muzikos studijas, tai aš norėjau eiti kažkur labiau į tokį teorinę pusę, galvojau apie gal muzikologiją netgi, aš ką, bet ir dėstyti kažkaip patys parekomendavo, sako, eik į kompoziciją, ten bus ir teorijos, ir kūrybinė praktika tokia, ir jo, ir tada susikoncentravau į tą ir įstojau ir dabar tą ir dar vis studijuoju. Tai ir grįžtant prie tų kolektyvų, su kolektyvais ir taip pat su performansu Saulė ir Jūra, prie jo dar grįžime, bet ir su chorais keliauji po įvairias pasaulio šalis, iš tikrųjų sunku net tave sugauti, prisikviesti į žinių radio laidą. Lietuvoje retai būni, vis kažkur keliauji, vis kažkur esi kitur. Ar nepavargsti, ar nevargina kelionės, ir nes vis tiek tos kelionės tai nėra poilsinės, dirbti reikia. Taip, nu va dabar gal toks laikas buvo ypač vat, šį rudenį toks kelionių, kur atrodo viena po kitos, tai šiaip Lietuvoje būnu, nes čia mano namai vis tiek, reikia kažkaip nepamiršti, kad ir studijuoju, bet pavargti pavargstu, tik tai, kad gal labiau nuovargis ateina iš namų pasilgimo. Šiaip fizinio nuovargio kažkaip nejaučiu. Aš ten, mes va dabar su choru Jauna muzika turėjom tokias visai didelės gastrolės Japonijoje. Vieno mėnesio, visą mėnesį keliavom ten ir buvo pakankamai sunkus turas dėl to, kad ten vos ne kas antrą dieną turėjom po koncertą, ten neužsibūdavom vienam viešbutį ilgiau, ten kokių 4 parų, žodžiu, taip, bet toks intensyvus labai laikas buvo, tai jo, gal ir buvo momentų, kai fiziškai pavargdavau, bet visą laiką padėdavo miegas, bet paskui jau į galą, sakau, tiesiog, kai pasiliksti namų, tada ir atrodo, ir noris automatiškai sakyti, kad jo, aš va čia labai pavargau, jau viskas. Bet šiaip ne, smagu keliauti, smagu matyti viską, mano viena iš mėgstamiausių veiklų turbūt yra. Tai gerai, kad susiderina ir darbas, žodžiu, ir kelionės. Kaip užsieniečiai, ar ne? Vis tiek kviečia, atrodo, ir tos Lietuvos chorus, tikrai Lietuvos atlikėjų dauguma, ypač, vat, nežinau, chorų, liaudės kolektyvą, ar ne, juos labai kviečia užsienis ir kažką tame mato, tavo nuomonė, kodėl mus kviečia, kodėl jūs kviečia į užsienio šalis, ypač, pavyzdžiui, va, paminėjai Japoniją, kodėl jam įdomi lietuvių ta kultūra ir kaip lietuviai atlieka muziką? Tai vat, šiaip nežinau, gal su chorais neteko gal tiek daug keliauti. Nu, teko, bet gal ne tiek daug, kiek su opera performansu, bet šiaip, jeigu, pavyzdžiui, dabar mano mintis kol kas skraidžia tik aplink Japoniją, nes labai dar švieži tokie įspūdžiai, tai šiaip, kiek žinau, japonams labai patinka apskritai Baltijos šalių muzikinė kultūra. Ir jie labai mėgsta pakviesti latvių, lietuvių ir estų chorus jau yra buvę. Ir mūsų kaimynų chorai ten ir lietuvių chorų yra tikrai buvę. Gal nėra tokio didelio šiaip turėjo turo, bet... Ir, pavyzdžiui, publika mus priimdavo visą laiką labai... tikrai labai šiltai, jos būdavo visą laiką labai daug, vis labiausiai stebino ir būdavo toksai... man atrodo, didžiausias įspūdis toje visoje kelionėje, kiek susirinkdavo žmonių tose salėse milžiniškose. Ir jie tikrai labai šiltai priimdavo, labai reaguodavo į tuos kūrinius. Mes dainavom tokio
dviejų dalių programą. Pateikėm lietuviškos muzikos ir vakarų Europos ir Amerikos kompozitorių muzikos. Ir man atrodo, gal šilčiausiai reaguodavo tada, kai mes uždainuodavom japoniškai. Ai. Buvo keletą kūrinių, tai bet ir į lietuvišką muziką labai reaguodavo, ir į tą vakarų Europos Amerikos muziką, bet į tada, kai uždainuodavom japoniškai, jam ten būdavo jau išsilydydavo visiškai. Dabar galvoju, mes ten dainavom keletą dainų japoniškų, nu ten tokių labai, gal sakyčiau, paprastais lyriniais tekstais apie tai, ką pasaulyje, gamtą, grožį, žmogų, nu žodžiu, tokiom labai plačiom temom. Ir dabar nepasakysiu to teksto, bet ten nu, toks jautrus ir matydavosi, kad jie pradėdavo verkti tiesiog. Ir aš manau, kad tai suveikdavo ir tie, kad tie žodžiai ir tai, kad mes japoniškai dainuotom. Tai po šitų dainų, tai jie ten visiškai ir mum mojuodavo, plodavo, ten norėdavo su mumis susitikti po koncertų. Tai ypač Japonijoje tikrai labai šiltai priėmė mus. O jeigu grįžtant prie tos temos dėl lietuvių kolektyvų, chorų ir šiaip muzikos, kodėl kviečia, aš manau, kad šiaip kiek teko susidurti ir domėtis, manau, kad įdomiausia yra lietuvių liaudės muzika. Šiaip, nežinau, kitom kultūrom, dėl ypač tos sutartinės mūsų, dėl to, kad tai yra labai unikalus konstruktas muzikinis ir mažai kas tokių turi. Mhm. Tai, ir aišku, jos turi tokio labai archaišką tą skambesį, tai galbūt dėl to ir mėgsta, nes yra kažkas kitoniško, tokio negirdėto ir galbūt. Bet taip, jie tai nesupranta to žodžio. Jie nesupranta žodžio, bet aš manau, kad pati muzika pati už kalba už save. Mhm. Dėl to, kad tikrai jinai, na, tos sutartinės ir ypač jeigu, vat mes ir dainavom keletą kūrinių, kuriuose yra kaip ir aranžuotos sutartinės, pritaikytos chorui ar ten padarytas kažkoks didesnės apimties kūrinys. Tai jos ir skamba taip labai magiškai, kažkokia, nežinau, mistika ir paveiki muzika tikrai. Tai jo. Nebūtina, žodžiu, suprasti žodžių, kad galėtų mėgautis. Taip, taip. Na, dar šiaip galvoju, kitas faktorius galbūt, pavyzdžiui, Vilniaus miesto savivaldybės choro jauną muziką, kodėl kviečia, tai turbūt dėl profesionalumo ir kokybės. Dėl to, kad jau choras yra užsitarnavęs vardą, ten N konkursų laimėjęs taip toliau savo laiku. Ir dabar tiesiog yra toks kokybės etalonas. Ir kas žino, tas žino. Ir tikrai yra tų kvietimų į užsienį atlikti ne tik lietuvišką muziką, bet ir šiaip, pavyzdžiui, užsako kažkokią sunkią chorinės muzikos programą. Mhm. Tai irgi ta reputacija irgi sužaidžia. Tai tada jau tikrai grįžtame prie performanso operos Saulė ir jūra. Tikrai sužavėjo ne vieną Lietuvoje, sunku gauti ir bilietą čia, bet ir apkeliavote kitas šalis. Kaip tenais užsienyje reagavo, nes čia tai sakau, Lietuvoje sunku gauti bilietą, kaip užsienyje? Ar ir užsienis buvo toksai pats sužavėtas ir bilietų nelikdavo va tai va, su spraktiliais pirštais? Šiaip irgi tokia įspūdžių paletė didžiulė, dėl to, kad aplankyta šalių labai daug. Aš pats ne visur buvau, ne visur galėdavau tiesiog, bet tikrai labai įvairūs įspūdžiai. Lietuvoje man asmeniškai labiausiai patiko iš visų turų ir ten užsienyje, nežinau, ten bet kur Amerikoje ar ten Europoje kažkur smagu, bet Lietuvoje smagiausia tikrai ir jaukiausia draugam, artimiesiams lietuvių kalba. Bet dabar galvoju, bandau prisiminti, ar iš tikrųjų tai
labai labai retai kada būdavo, kad dainuodavom kažkokiai tuštesniai salėj. Mm. Visą laiką būdavo pilna žmonių. Ir čia priklauso nuo organizacijos, kuri kviečia, aišku, dažniausiai tai yra mokamas performansas, žmonės perka bilietus, bet pavyzdžiui, vat, maždaug panašiu metu praeitais metais buvom Švedijoje, Malmėj, ten buvo Malmės, nežinau, man atrodo, ten kultūros centras kažkoks ar kažkas, kur jie šiaip taiko tokią politiką, kad visi renginiai jų centre yra nemokami, mhm. ir to pačiu ir Saulė ir Jūra buvo nemokami. Tai aš negaliu pasakyti, kiek tam buvo žmonių, bet eilė buvo milžiniška. Ten tikrai tokie netgi truputį sugražino prisiminimus į Veneciją, kur būdavo irgi ten žmonės laukdavo po 3-4 valandas toje eilėje, kad pamatytą performansą. Tai toks irgi įdomesnis faktas, bet šiaip aišku, susidomėjimas yra didžiulis. Kodėl? Bet aš ir norėjau klausti, tavo nuomonę, kuo tas performansas žavi? Nes yra, aišku, ir mūsų klausytojų, kurie tikriausiai ir nematė, ir nebuvo tame pasirodyme, tai gal gali nupasakoti tavo akimis, kaip dalyvaujančio, kaip ten atliekančio irgi tą performansą, kas žavi žmonės, kodėl taip pritraukia ir vat, jisai toks žymus? Tai aišku, gal pagrindinė priežastis tai yra tas aukščiausias apdovanojimas meno lauke Venecijos bienalė auksinis liūtas. Čia, nu čia kaip žinai, kaip koks brandas jau yra, kad uždedi ženkliuką ir viskas. Tai manau, tai labai daug veikia, bet nepaisant to, pats kūrinys turi, manau, didžiulę meninę išliekamąją vertę dėl to, kad tai yra nepaprastai unikalu. Aišku, daug kas turbūt nori tiesiog ateiti pasižiūrėti į smėlį ne paplūdimyje, o kažkur teatre pripilta iš viršaus. Tai čia gal įdomu. Ir aišku, tema yra ten, aišku, daug paliečiama temų tame performance operoje. Bet pagrindinė, aišku, yra klimato kaita, kas dabar yra opiausia, viena iš opiausių be karo temų. Ir tai turbūt taip. Ir aišku, dar tai, kad tai yra pakankamai interaktyvus stebėti, nes viskas vyksta gyvai, dainuoja gyvai, paplūdimys visada beprotiškai gyvas, ten vyksta labai daug dalykų, tenais ir man atrodo, estetinė prasme yra visai gražus tas meno kūrinys. Mhm. Kalbant apie tave kaip dalį to kūrinio ir dalį įvairių chorų ir panašiai, kodėl tu jungiasi vat, prie kolektyvų, prie chorų, prie performansų, iš tavo paties perspektyvos, kodėl norisi dainuoti tenais, o ne pavyzdžiui siekti, nežinau, solinės karjeros, ar ne, turime tikrai daug, dabar vis daugėja tų atlikėjų Lietuvoje, kodėl nesiekti solo karjeros, o vat, priklausyti kolektyvui dainuoti kartu su kitais? Aš šiaip esu bendruomenės žmogus ir labai labiau mėgstu save išreikšti nebūdamas vienas, o su kažkuo komandoje. Tai vienareikšmiškai man tai buvimas Saulė ir Jūroje yra apie komandą, apie buvimą su tais žmonėmis. Man beprotiškai patinka dirbti su menininkėm šiom kuriam operos ir to pačiu ten jau ir kaip ir mano tokia pusiau šeima yra, nes vis tiek atrodo keliauju po pasaulį, dirbi, dainuoji toj pačioj scenoj, tiesiog nori, nenori, turi kažkaip bendrauti, tai ir draugų ten labai daug atsirado, bet
Dar kitas dalykas, tai tiesiog aš matau tame meno kūrinyje didžiulę prasmę ir man patinka įprasminti tuos žodžius gulint ant smėlio žiūrovams dėl to, kad ir teikti tą kažkokį tai estetinį pasitenkinimą ir kelti klausimą tuo pačiu ir jausti tą meno galę, kuri kažką sukirbina žmogaus galvoje. Dėl to, kad šis meno kūrinys tai yra visiškai puikus pavyzdys, kaip, nežinau, menas gali paveikti žmogų. Turbūt atverti daug temų galvoje. Tai jo. Žodžiu, bendruomeniškumas ir idėja. Tai yra tikrai svarbu. Mes dar pratęsim pokalbį, o dabar trumpa pertraukėlė. Ką tu? Grįžtame į studiją, mėly žinių radio klausytojai. Čia laida Ką tu ir su manimi žinių radio studijoje dainininkas Evaldas Alekna. Mes su juo kalbame apie dainavimą, apie priklausimą bendruomeniai, tai yra chorui arba kolektyvui kūrybiniam. Dar norėjau pasiteirauti, paklausti apie dar vieną tavo kaip gyvenimo dalį, tai yra bendravimą. Net ne bendravimą, o mokymą vaikų, tai yra stovykloje Lietuvos atgaja, buvimą tenais, na, ir vadovų, ir mokytojų, žodžiu, toksai darbas su vaikais. Kodėl apskritai ten atsiradai kaip? Ir kodėl tau taip, nežinau, patinka, nepatinka, įkvepia, neįkvepia, kas tave tenai traukia būti su vaikais ir jiem perduoti tas turimas žinias? Tai šita mano gyvenimo dalis vyksta turbūt tik tai vasarą, porą savaičių, bet man yra tikrai beproto svarbi ir viena iš tokių laukiamiausių metų švenčių, netgi galėčiau taip pasakyti. Geriau nei Kalėdos? Šiaip, gal netgi ir geriau. Atgajoj apskritai atsidūriau dar, kai į stovyklą važiavau vaiko pozicijoje. Ir man atrodo, jeigu mūsų klauso atgajiečiai, tai puikiai supras, ką reiškia patekti į atgajos gniaužtus ir nepavykt iš ten išsivaduoti. Dėl to, kad tai tikrai yra tokia bendruomenė, kuri įtraukia visomis prasmėmis. O tai vat ir paskui sugrįžau į tą stovyklą kaip vadovas ir nežinau, man tiesiog tos porą savaičių vasaroje yra tiesiog įkrova visiems metams, gerų emocijų, įspūdžių, kažkokių tai gal netgi naujų tikslų išsikelimo, man kartais atrodo buvimas atgajoje man daugiau teikia kažkokio tai akstino išsikelti savo metų tikslų negu naujieji metai. Taip, nes ten tikrai atsirakina kažkokios tavo, nežinau, čakros ar kažkas, kur tu pradedi tiesiog mąstyti apie tai, kaip, na, kaip tu nori, nežinau, ir gyventi, ir bendrauti su kitais žmonėm. O vaikai tai yra tiesiog pagrindinis variklis ir šitos stovyklos ir šiaip šios veiklos. Su vaikais man visada labai patikdavo dirbti, nes aš tiesiog, man atrodo, iš vaikų galima išmokti tiek daug, kad ir ten iš jų pasisemti ir idėjų, kur atrodo, netgi, nežinau, tu ten vystai kokį nors meninį projektą, esi užstrigęs ir tada staiga, vat, nu, man tai buvo, nuvažiavau į stovyklą ir kažką ten papasakau vienam vaikui ir man jis šovė tiesiog tokį idėją, kur apsivertė viskas aukštinkom ir tada po viso to galvoju, bet iš tikrųjų tai čia tiesiog vaikas man tai pasakė ir jis tiesiog paprastai mąstė, ne taip kaip aš ten kažkur ten vaikštau po savo galvą, ten bandau išmastyti neįmanomus dalykus, tai tas yra labai smagu ir man atrodo, vaikai yra
labai geras juoko šaltinis. Aš per tas dvi savaites tikrai pasikraunu ir kažkokių tai... Gerų emocijų, žodžiu. Taip. Juoko. Įkrauna vaikai, ir, bet neišvargina. Aišku, išvargina. Tai čia... Oi, jau po kelių dienų išvargina, bet nežinau, ten daug kas padeda nepavargti. Ir komanda, ir tie patys vaikai netgi, kurie ir išvargina, paskui gali tave ir pakrauti. Ir vietos, kuriuose vyksta ta stovykla, yra nuostabios. Gali pabūti ir vienas, žodžiu, išvargina, bet to pačiu ir kažkaip nenori švaistyti laiko tenais. Mhm. Būdamas pavargęs. Palisėsi vėliau, kai viskas pasibaigs. Na, o laidos pabaigai, aišku, būtent apie tą poilsį, kada randi laiko tiesiog sau atsikvėpti, nes ir pasakoji, ir studijos, ir tada darbas kolektyvuose, ir to pačiu kelionės po užsienį, kuriuose irgi yra darbas, o ne vien poilsis. Kada tas... savo laikas, tas me time, kada skiri laiko sau. Tai mano tas me time yra turbūt anksti ryte, dėl to, kad mano vakarai yra darbo vakarai, repeticijos, bet šiaip manau, kad pakankamai neseniai atradau, kad mane tiesiog labai atpalaiduoja sportas ir pradėjau bėgioti, tai turbūt labiausiai ir pailsiu tame fizinėme krūvyje, kas yra galbūt keista, bet tai ir pabuvimas su savimi ir puikus išsikrovimas tiek emocijų, tiek fizinių kažkokių susikaupusių dalykų. Ir tuo pačiu, kai būna geras oras, kai būna vasara Lietuvoje, skaudytama. Tos tris mėnesius. Taip, tai labai mėgstu važinėti su riedučiais. Tai aš tiesiog užsidedu riedučius ir pabėgu, užsidedu ausines ir darau savo ten visokius triukus, kurie turbūt juokingai atrodo iš šono, bet man labai patinka. Ir tikrai atsipalaiduoju taip. Šiaip iš tikrųjų pasakysiu, tu ne pirmas muzikos žmogus, tiesiog kuris veikia muzikos lauke, kuris sako, kad aš atsipalaiduoju sportuodamas. Tai iš tikrųjų čia net kad tokia tendencija iš tikrųjų muzikantų galbūt. Ačiū tau labai, Evaldai, kad tu atvykai į Žinių radijo studiją ir papasakojai, kaip tau sekasi dainuoti, keliauti ir tuo pačiu ilsėtis. Tai ir aišku, dėkoju visiems Žinių radijo klausytojams, kurie įsijungė laidą ir paklausė, galbūt jeigu tik dabar įsijungėte radiją ir supratote, kad praleidote laidą, tai visada jos galite perklausyti Žinių radijo svetainėje ir taip pat YouTube platformoje. Ir šį vakarą jau atsisveikinu ir linkiu visiems gerą vakarą. Ką tu?